Aš feilinu pastoviai. Jos įsivaizduoja, kad vyrui reikia labai stipriai spausti. Iš karto jį flirtėja tokį, o jį ten advokatė. Jį ten pastatė greitai. Gerai, sako, tu čia ką darai dabar? Jo, tai jeigu nėra pinigų, taip, tai parink pigesnę vietą arba parink vietą, kur nėra maisto. Žiūrėk, Mindaugai, įrašym dabar mes virš 2 valandų būtent tą kursą networkingo. Taip. Kaip save pitchint, kaip save parodyt, kaip dalyvauti renginiuose, kaip prisistatyti, elevator pitchas, apie visą tai buvo pakalbėta. Žiūrėk, vienoje iš užduočių pas tave buvo surašykite savo top 10 klientų užsakymų dydžius, kokie jų eurų vertė ir taip toliau. Jeigu tu neturi dar klientų, jeigu tu esi žalias, jaunuolis, nes mano auditorija iš tikrųjų yra, ypač YouTube, yra jauna auditorija. Galbūt jiems yra 17, galbūt 18 metų, bet protiškai jie, žinok, ta prasme, žengiai pažengia. Ką jiems daryti? Jie neturi dar klientų, bet jie jau nori kažkaip į tą ratą įlįsti. Gerai, labai geras klausimas. Čia galima, šitą užduotį galima naudoti ne tik su klientais. Šitą užduotį galima naudoti, tarkim, studentam. Ok, tai jie gali pasirašyti, tarkim, kur aš noriu įsidarbinti. To 5 darbovietės. Teisingai? Taip. Aš susirašau to 5 darbovietės. Tada aš susirašau prie tų to 5 darbovietčių, pasižiūriu, ką aš pažįstu iš tos organizacijos, iš savo aplinkos. Jeigu nieko nepažįstu, tada aš įsivedu, tarkim, Facebooką ar LinkedIną, ar ne, tą įmonę. Ir žiūriu, kas iš mano draugų ten ar pažįstamų pažįstami dirba. Ir jeigu dirba vėl, aš jau tada galiu nusimatyti tam tikrą veiksmų planą. Taip. Susitikti su tuo žmogum kažkada. Tarkim, jeigu susitiksit su tuo žmogum, iš karto nesakykit, man reikia, kad tu suvestum. Kodėl? Nes vėl, jūs tada parodysit, kad man reikia ir tu man naudingas tik čia. Daugiau tu man nereikalingas. Tai tas žmogus pasijus išnaudojamas kitaip. Susitikit, kalbėkit ir jau prieš išsiskiriant, jau ten po pietų ar, nežinau, atsigersit alaus ar nueisit pasportuot, aš nežinau, kaip vyksta susitikimas koks. Tada gale, o sakykit, o tarp kitko, tu žinai, ką nors iš ten ir ten. Nes tada jūs savo tą, kaip čia, užklausimą įvilksit į visą susitikimo turinį ir jis bus pačiam gale. Ir tas žmogus ne, iš karto, dažniausiai žino, kad jie nesupranta, kad... Kad čia buvo manipuliacija. Jo, kad čia buvo manipuliacija, kad tai buvo priemonė pasiekti tikslą. Labai prašau, darykit tą labai sofistikuotai gražiai. Nes tas žmogus tada pasijus labiau irgi nuo... Jis net nepagalvo, žinokit, apie tai. Tai vat, tokiu būdu ir reikia eiti. Be abejo, tai jums užtruks laiko. Užtruks laiko, aš nežinau, ar 3 savaitės, ar 2 mėnesiai, ar 5 mėnesiai, bet eikite, eikite, nenustokite, nesiklausykite, ne. Nesiklausykite aplinkinių visų ekskiuzų. Eikite, darykite, susirašykite. Labai nemažą dėmesį skiria ir vizitim, kad jų reikia pastoviai turėti, kuo daugiau, kad niekada nepritrūktų, žymiai patogiau negu duoti savo kontaktą ten Facebook'e, LinkedIn'e, dar kažkur telefonų numerį, paduoti vizitinį ir viskas. Kas liečia vizitinės? Yra kažkoks, sakykime, standartas, ką galima naudoti, ko griežtai negalima naudoti. Ir pavyzdžiui, pavyzdys mano vizitinė. Profesionaliai pasižiūrėk ir pasakyk, ar tave sudomintų, įdomi, ar kažkur padariau didelės klaidas. Man tai labai patinka tavo title. Jo, čia, žinok, nisausi tikrai ilgai. Entuziastas. Žiauri geras, tai vat, čia yra labai gražus pavyzdys, vat, va, entuziastas, ne? Aš jau noriu paklausti. Va, čia yra irgi elevator pitch'o intriga. Reikia intrigos. Jeigu būsit pernelyg atviri, lengvai nuspėjami, viskas. Žmonės, nu, tiesiog, tu atvėrė visas kortas, kam su tavim toliau tęs bendravimą. Pardavikas nerašyt? Ne, va. Niekada. Šiaip apskritai dabar nebėra, tu duodi kortelę, pardavimų vadybininkas, kokia pirma asociacija? Nu, kad užknysi, ta prasme neįdomu, jau pradėsi kažką kiršti. Jo, tai dabar pažiūrėkit, kaip keičia ten, telija, ne, prigalvoja įvairiausių tokių pareigybų, kad... Specialistai kažkokie nebūna. Ten net nežinau, su kuriuo kosmosu reikėtų bendrauti. Ten elgsenos tyrimų, klientų
apie ką, kaip, bet jie taip užkiša gražiai, kad ten pardavėjai. Tai tas užliuliuoja, čia gerai yra. Kas liečia šriftus, kas gali būti rašoma, ko negali būti rašoma? O nežinau, čia yra, aš manau, čia atskiras kursas, čia gal dizaineriai labiau atsakytų tuos, bet aš manau, vėl, koks tikslas, ką tu atstovauji, tai turi būti išbaigta. Jeigu tu, tarkim, nu kaip pavyzdys, nežinau, advokatas, bet duodi savo vizitinę kortelę, kuri yra visiškai rožinė. Taip. Nu neina, ar ne? Tai turi būti subalansuoti dalykai. Tai man tas eina, tas ratas geras, bet tą ratą jau daug kur esu matęs. Tai gal kažką jau ateity. Kaip paduodi vizitinį? Yra kažkoks skirtumas, sakykime, taip labai naglai, ar kaip? Aš darau tai paprastai, esu jau kiek matęs tarptautinių daug parodų, tai aš su kairė ranka duodu. Aha. Ir duodu taip, kad matytų mano vardą. Išmogot. Stengiuosi. Taip. Būna ir aš padarau tų klaidų, bet stengiuosi, kad jam būtų, okei, okay, mindau, jis ten, aš dar taip mėgstu save taip patrolinti, kad sakau, nu ištark vardą. Ir aš taip labiau priverčiu jį mane įsiminti. Įsivaizduokit, kiek tarptautiniai parodo yra Mindaugų. Ir plus čia tas bičias, kurio vardas neištariamas. Jo. Nu ir viskas. Jis jau tas pas, kaip aš vis dar šią dieną visiems pasakoju istoriją apie islandietę, kurios vardas buvo 5 žodžiai. Aš ją susitinku ir ten Ragnar, Ringnar, Verd ir žodžiu. Sako, tu nors tos 3 atsimeni. Daug kas nesimena, bet va čia yra įsimenamumas. Ir jį tą irgi pavertusi būtent savo unique selling proposition. Vat jį sako, ištarsi, ne? Ir jį mėgaujasi, žaidžia tą ping-pongą. Ir aš, kas vyksta? Aš ilgiau su jie praleidžiu laiko susipažįstant. Taip. Žinai, negu apsikeitėm ir eik pas konkurentus. No. Ir tu jos nepamirši. Aš dabar tau pasakau apie ją. Taip. Rankos paspaudimas. Koks jisai turėtų būti? Nu gerai, ne žuvis, tiesiog tvirtas, bet nestiprus, tikrai nestiprus. Ką daryti su moterim, spausti jom ranką? Spausti, aš kažkaip nežiūriu. Aš... Ir dažniausiai moteris netgi stipriau suspaudžia, nes mes kaip ir paimau jos ranką, tokią bijom. Jos įsivaizduoja, kad vyrui reikia labai stipriai spausti, aš dabar prielaidą gal darau. Bet jo, moteris esu pastebėjęs jau, kai spaudžia, tai čiutinio varžybose jau dalyvauji. Ir taip sakau, ar kas nors negerai. Ir ta sako, ką? Sakau, ko taip stipriai? Ai, sako, bet esu girdėjęs, kad sako, manau, vyrui reikia spausti, nes taip sakė. Tai kažkas kažkur kažką pasakė ir tas nuvilnyjo matyt. Ir tai aš duodu taip ir su kita ranka aš va taip manipuliuoju. Irgi laikau, laukiu, kol man paduos. Tai tu nori, kad aš paduočiau ranką ir paimčiau ir po to paduočiau? Aš pirmą pasisveikinu. Taip. Pirmą pasisveikinu. Tiesiog vyksta. Žiūrėkit, šiaip čia labai geras klausimas. Networkingo metu, networkingo, aš asmeniškai truputį stengiuos visada vizitinę kortelę duoti gale. Kuo vėliau. Jeigu man matau, čia yra mano target klientas, aš nenoriu jam iš karto atskleisti kortų, kad bičiulį arba moterija, man reikia tavęs. Ir vat, ir jis supras, kad o, velnės tekėjas bandys dabar čia užliuliuoti. Aš stengiuosi leisti gerai laiką, susibičiuliauti, nes kas įvyksta? Įvyksta toks klauzinimo etapas. Kai aš duodu vizitinę, ar ne? Labas, duodu vizitinę. Čia jau viskas. Viskas, užklauzino. Taip. Ir ką tu darai, tu mane jau vertini. Tu pasižiūrėjai, viskas. Teisingai? Taip. O jeigu aš neduodu vizitinės, aš išlaikau intrigą. Taip. Kas ta žmogus? Kodėl? Kad su juo taip prikolinai ten įdomu bendrauti. Kas jis toks? Kodėl jis neduoda vizitinės? Bet aš laimiu laiko. Aš laimiu jo dėmesį laiko. Mes susibičiuliavom, sakau, okei, vėliau pabendrausim, sutariam. Aš tyčia net darau, kad aš vizitinės visai neduodu. Jeigu čia mano targetas, sakau, duok telefoną, aš tau pasuksiu. Gerai. Ir aš iš karto sakau, va, pamajakinau, įsives. Gerai, Mindaugai. Ir man dar geriau, kad jis nežino mano, kur aš dirbu ar pareigybių. Čia išmokė mane vienas dėdukas.
Sako Mindaugai, kad vizitinė kuo vėliau. Davei vizitinė viskas. Čia yra praktiškai, praktiškai. Čia kaip tavo pasiūlymas. Taip. Nes viskas. Tu pasakėjai, tarkim, mokymus vedu. Kokia man signalas? Bandysiu parduot mokymus. Taip. Teisingai? Taip. Tai aš nenoriu taip. Dėl to aš keliu. Arba sako, tai ką darai? Ai, koks skirtumas. Svarbu, gerai laiką leidžiam. Man šitie labai patinka, kai būna per renginis. Tai irgi, žinau, šitam aš jau aktualus. Bet jis gerai daro. Taip ir reikia. Viskas teisingai. Žodį tu pamiršt? Visą jūs? Ne, tu naudoju. Aš pagal amžių žiūriu, ar pagal tai, kaip pirmas kontaktas vyksta? Jeigu pirmas arba pirma į mane pasikreipia tu, aš irgi persijungiu. Bet taip, jūs. Pasakai, kad vengti Verygos tai yra politikos temų. Jo. Bet po to pasakai, kad galima užtaikyti ant to žmogaus, sakykim, nu visada yra žymiai lengviau kažko nemylėti, nemėgti, nekęsti, negu kažką palaikyti. Čia jeigu pataikai, tai viskas yra ok. Tas pats ir su religija. Religijos irgi turbūt nereikėtų liesti, a ne? Ir drastiškai pasakai, kad nereikėtų liesti seksizmo. Nu taip, tai irgi tabu temas. Pavyzdžiui, nors viena vat, didžiulė seksizmo klaida, kurią galima padaryti pičio metu. Šiaip, aš čia vyrams duosiu gal pastabą. Mm-hmm. Šiaip daugelis vyrų esu pastebėjęs, susimauna, nes ypač su moterim jie pradeda flirtuoti. Ir dabar ta tokia, nu, seksizmo tema ir eina dabar, kad, come on, nu, kodėl dabar čia mūsų moteris iš karto, ar tu, nežinau, tiesiog aš pastebėjęs tą esu. Ir man tai yra toks... neprofesionalus ėjimas, kai tu iš karto bandai su moterimi flirtuoti. Taip. Ir, bet jį, tarkim, profesionalę. Tai jį kerta tau atgal ir tada tu pasimeti. Taip. Aš esu matęs, kaip mano draugas ten bandė. Jis net nepažinojo ir iš karto jį flirtėjo tokį, o jį ten advokatė. Jį ten pastatė greitai. Gerai, sako, tu čia ką darai dabar? Ir jis, tai, ir jis pasimetė, o kai... Sako, aš klausiu, ką tu čia dabar darai? O iš kitos pusės flirtas, iš moters pusės, jeigu tu moteris ir norėtum... Aš irgi to nerekomenduoju. Galima užsiraut... Moteris, kurios dirbo su manim, tikrai žinos. Aš visada sakiau, žinai, yra labai pavojinga, kai graži moteris dažnai bando per savo grožį paimti, žinai, ir savo neugdyti kitų įgūdžių, žinai, profesionaliųjų. Bet aš sakydavau, žiūrėk, tu esi graži, bet jeigu tavyje dar išglūdinsim šitą įgūdį, tu tapsi nesustabiamas karys. Va tada tai, wow, tu daugiau pasieksi gyvenime. Ir tai būdavo, ir dabar jos dėkingos. Reikia vaidinti. Ką vaidinti? Vaidinti juoką, vaidinti, kad tau irgi patinka, kaip ir minėjai, golfas, jachtos, automobilis dar kažkas. Čia stilius aš vaidindavau anksčiau, bet supratau, kad nesąmonė. Aš nevaidinu. Aš dabar sakau, kaip yra, man nepatinka, sakau, nesupratau anekdoto. Dar labiau visi pradeda juoktis. Nu rimtai, nu būna tokių ten... Aš kartais dabartinio humoro nebepagaunu, kame esmė yra. Kažkoks jis lėkštas man, nors man patinka toks dirty, labiau toks tough. Nešvankus. O jeigu tu pasakai... Gal ne tai, kad nešvankus, bet nu toks... Nežinau, nu, su svoriu, žinai. Supratau. O jeigu tu pasakoji anekdotą arba bairį ir nepasijuokia žmonės? Oi, aš tai iš savęs tada sakau, matot, koks netikės humoro jausmas. Tai kaip, ir tada jį pramuša. Kaip man dirbti. Ir tada jau. Aš visada iš savęs juokiuos. Jau jeigu feilas, tai feilas. Nu, kam čia savo meluoti? Ir taip jau to mes feiko visur turim gyvenime. Va, Instagramas mus mokina feikint. Apie negatyvą. Pasakai, kad kai kuriuose vietose galima būtų paklausti, nu, tą icebreakerį padaryti, kaip ten kava, geriama ar negeriama ir taip toliau. Čia irgi turbūt nesistengti perspaust arba bandyti surasti to, ko, pavyzdžiui, būdų nemėgsta. Nu, kaip ir prieš tai minėjau, pavyzdžiui, apie tą patį Verygą, apie dar kažką. Nebandyti ant to išvažiuoti, nebandyti surasti nekenčiamojo taško. Ne, gal, nes čia pavojinga zona. Pavojinga... Žinai, iš vienos pusės kalbėti apie negatyvą lengva, bet dažniausiai dabar nu renginiuose nebėra taip, kad kažkas vien negatyviai vis kalbėtų. Nu, taip nėra. Taip,
Nemanau. Ant kiek įtakoja apranga? Nu, sakykime, konferencija. Buvom mes su tavim ir susipažinom pardavimo formulį. Ant kiek buvo svarbi apranga, pavyzdžiui, tenais nuėti ir pamedžiot gerą kontaktą? Nu, sakykime, iš ten 20 pranešėjų man reikėjo, pavyzdžiui, 2-3 kontaktų. Man reikėjo užsidėti švarką ir marškinius, ar galėjo ateiti su polo? Pavyzdžiui, kaip tu dabar apsirengęs? A man tai būtų tikęs ir polo, nes aš su visais ten susipažinau ir tas pats... Ką čia dabar? Okei, Vaidotas, ar ne? Taip. Maikutė, full capas. Visiškai nusispėjo. Bet visą dieną mes su juo ten gerai leidom laiko ir aš nebe, man tas nebedominuoja. Aš nebesivadovauju pirmą nuostatą, nes daug kartų klydęs esu ir... Apie akių kontaktą, būtent apie horizontą. Taip. Viskas suprantama, nu, kiekvienas žmogus skirtingas pagal ūgį, galbūt tu būsi aukštesnis arba žemesnis, nu, galbūt pokalbio metu, skirtingai žiūrėsi, sakykime, vienas į kitą dėl ūgio skirtumo. Bet vat, aš nusistatau, kad man reikalingas Mindaugas šitos konferencijos metu. Aš turiu irgi neperspaust su šituo, sakykime, žvilgsniu. Aš turiu atrodyti ir vienu metu pasitinkyti savimi, bet ir nerogantiškas. Ar visgi labiau linkęs esi link arogantiškumą, geriau over, sakykime, pasitikėjimas savimi, negu toks... Ne, aš tai labiau mėgstu net tokį durnelį jungti. Ką tu turi minį? Gerai, palauk, pakartok klausimą. Kas geriau, persistengs, sakykime, su to pasitikėjimu savimi ir būtent su savo žvilgsniu, arba atvirkščiai labiau nusileis, sakykime, bet galbūt labiau nepasitinkit savimi, negu over pasitinkintis. Jeigu nepavyks, tai išlaužti viduriuko to, tokio. Nu, bet tu gali, ne tai, kad tuos arogantiškas, tu gali būti santūrus. Žinai, toks mandagus žvilgsnis, taip, su šypsniu, taip, kai akį šypsosi, aš sakau. Taip, ir matosi, nu... Jo, nu toks, tu matai, kad žmogus šviesulys, pozityvus, atviras ir taip, sakė, nu, arba tu gatvėjai, ne, ar ne, dažnai, ir taip, nu, aš nežinau, man tai būna dažnai, pažiūri vyras ar moteris, nu, tu taip matai, taip, nu, aš tiesiog pasisveikinu, taip, ir nu, man fainai, ir taip smagu, žinai. Mindaugai, įsivaizduojam situaciją, vėl jaunuolis, nesvarbu kiekia metų, finansiškai jisai dar labai nepastoviai stovi, sakykime, ant savo kojo. Ir jisai sumedžioja kontaktą, padaro gerą pitchą, viskas ok, gauna vizitinę, sutarė dėl susitikimo, nueina į susitikimą ir supranta, kad jam teks mokėti už sąskaitą. Ir supranta, kad jie dabar sėdi tokioje vietoje ir tas žmogus užsakinėja, sakykime, brangesnius patiekalus arba brangesnius gėrimus. Ką daryti? Visada mokėti už save ir savo pašnekovą? Arba galima splitinti sąskaitą? Ir iš praktikos, o kaip būna dažniausiai? Aš šiaip dažniau moku. Aš, ne. Aš dažniau siūlausi apmokėti. Taip. Jeigu aš vat kviečiu. Bet aš esu tikrai, žinok, labai dažnai pastebėjęs, kad aš kaip vat pasisiūlau, tai atrodo, žmogus to ir laukia, kad kaip pagarbos išraiška. Taip. Bet paskui sako, ne, ne, prieštarauju per pusę. Tai okei. Bet, nu, tu turi numatyti, kaip sakyt. Bet šiaip, žinok, nu, nėra buvę, kad pasikvieti ir ten jau eina į meniu galą ir... Bet kada tu kvietiesi į pokalbį, į susitikimą, tu visada rinkiesi vietą? Jo, tai jeigu nėra pinigų, tai tada parink pigesnę vietą arba parink vietą, kur nėra maisto. Kava ir viskas pat. Jo. Tai ir... Bet nėra tokios taisyklės, kad, sakykime, aš kviečiuosi, nu, iš tikrųjų, jisai milijonierius ir kad aš negaliu jo pasikviesti į kavinę, man jau reikia restoraną. Ne. Čia šiaip stereotipas. Dažnai tie milijonieriai, jie net iš viso man teko matyti, kad sako, aš kaviniai nevalgau, nes per brangu ir nesveika. Ateiti tą susitikimą su tuo įtakingu žmogum anksčiau smarkiai, arba galima pavėluoti specialiai keliom minutėm, sukelti tokį mini ažiotažą? Du momentai. Labai galima ateiti anksčiau, maža ką. Jeigu iš tikrųjų tai labai svarbi persona, geriau ateiti anksčiau ir dirbti per telefoną su kompu. Antra, jeigu jau vėlavimas, tai geriau iš karto informuoti SMS žinute arba paskambinti, aš tai skambinu. Čia kartais su tuo Vilnium nieko nenumatysi. Būna. Aš tiesiog skambinu, sakau, dovanokit. Jeigu matau, kad tikrai vėluosiu, sakau, okei, sąskaita ant manęs.
Ir nu, bandau kompensuoti, kad žmogų parodyti pagarbą, kad okei, kamščio nesuvaldysiu, bet aš bandau išpirkti. Tai... 2018 metais vis dar neįžulų skambinti? Ne. Vis dar skambinti reikia? Bet reikia mokėti skambinti. Aš pastebiu, kaip dabar skambina, tai siaubas daros. Patiek kelis pavyzdžius. Nu, jie skambina iš karto ir siūlo. Aš kalbėjau va dar kartą. Nesiūlykit. Nu, jūs pirmą pasiklauskit. Aš, kai skambinu, sakau, žiūrėkit. Mes užsiimam, nu, kaip pavyzdys, ten skambinu į kokį Kirgistaną. Taip. Sakau, mes vienas sparčiausiai augančių aviacijos kompanijų rytų Europoje. Labai konkrečiai noriu pasiklausti, kiek aktualus remontas, kiek ne. Aš nieko nevinioju, man, aš neturiu kada irgi ten žaisti tų žaidimų. Taip. Ir sako aktualus, sakau, okei, ar galiu paklausti, kurių tipų važiuoklės ir remontas ir taip toliau. Ir sako, okei, man šitas įdomu, šitas neaktualu. Okei, jeigu tas aktualu, ar galiu paklausti, kiek būtų aktualu, kad mes iš savo pusės... Čia piltuvas tas, apie kurį tu pasakojai. Susaurini ir po to smogi. O jeigu aš gavau vizitinę tavo, gavau tavo vizitinę per tą pačią kažkokią konferenciją ir ten yra telefono numeris. Man skambint tau, jeigu man kažko prireiks, ar geriau rašyt mailu? Skambink. Netgi jeigu ir bijau, netgi jeigu ir dreba balsas. Pasirašyt gerai ir apgalvot tą pokalbį, bet skambint. Nu jo, žiūrėk, dabar mes iš tikrųjų irgi paskestam tuose emailuose dažnai. Taip, faktas. Aš savo asmeninį atidarau dėžutę siaubas daros. Vieno po 20-30 emailų net nereklama. Taip. Ir man ten jau viską suvaldyti, plus dar turiu darbinį emailą, kur ten po kelis šimtus emailų į dieną. Tai visas tas triukšmas, plus dar man skambučiai eina, dar. Tai aš kitaip pasakysiu, kaip tu galvoji, konkuruoji pasiekiamumas su emailu ar su telefonu? Geresnis. Tai faktas, kad... Telefonas. Taip. Ar sunku skambint, sutinku, bet, pavyzdžiui, man daug labiau persiduoda, kai sakau, laba diena, dovanokit, nesu profesionalus ten pardavimų vadybininkas, taip. Bet turiu tikslą, kodėl skambinu. Paprasta, aišku ir atvira. Visi išklausys. O ne, kad bandyti įsukti kažką, aš dar kartą sakau, nuoširdumas, atvirumas visada persiduoda. Visada. Ir pripažinkit. Aš pripažįstu, susimovau, sakau, vėl feilas. Aš feilinu pastoviai. Man keista, kaip žmonės apsimetinėja ir, žinai, ateina tokie neklystantis. Žinai, nu nebūna tai. Apie klaidas. Įsivaizduojam, paskambino, suderino mes tą susitikimą. Tyla. Uh-huh. Ką daryti tos tylos metu? Plauk, paskambinau, suderinom susitikimą. Susitikom. Ai, susitikom. Jo. Vyksta tyla susitikimo metu. Taip. Okay. Nelimpa pokalbis. Paruoštukus turėt su savim kažkokius? Jo, bet... Smaltokus, ne? Smaltokus, jo. Užtenka minimaliai, tarkim, ar teko čia valgyti, ne? Oi, žinau, kad labai skanus tas ir tas. Tai jeigu tu išsirenki savo vietą, tu jau apie kažkokį turinį gali kalbėti, žinai. Tarp kitko, kaip ten tas ir tas. Pasidomėk apie klientą galų gale. Visada reikia domėtis. Ta, kad tu kvieti į susitikimą, pasiskaityk. Skaičiau, girdėjau, mačiau. Ten dabar pas jūs pasileido naujas produktas. Tai kodėl nutarė tokį produktą? Kodėl su tokiom savybėm, ne su kitokiom? Atviri klausimai, kurie gali būti aplikuojami visiems klientų tipams. Paslaugai, produktui. Aš esu girdėjęs, kad dabar jau nepadaru kalbėti apie orų, apie orus. Tiesa ar ne? Nesąmonė. Vis dar galima. Aišku. Koks karštis, oi... Bet gal kaip kalbėti, ar ne? Ar... Skūstis nereikėtų, ne? Nu, ne. Nu, ir taip daug to negatyvo, kaip aš sakau, gyvenime ir pasaulyje, tai bent nors kažkiek prašviesinkim tą kasdienybę. Kadangi esi bendravęs su ir turtingais, ir labai turtingais, ir, sakykime, įvairius ryčių grandais, ir iki šiol bendrauju, ar dabar ir su išsieniečiais labai smarkiai. Mhm. Jeigu aš rašau mailą, mailas turėtų būti išlaikomas kažkokios formos, ar jau dabar nusispjauti tas visas formas? Ten gerbiamas tas ir tas kablelis, nauja pastraipa. Lietuvoje gal sugerbiamas, jeigu tas žmogus iš savęs iš tikrųjų, nu, va, toks yra, kaip čia, akademikas ar dar, taip. Ne, tai man tai gražu yra tie kreipiniai tokie, ir jeigu tu sugebi iš savęs išspausti, irgi va, gerbiamas toks ir toks,
Bet santūrumas ir tas taktiškumas laimi. Laimi. Aš kiek kalbėjau su tais top CEO, jiems irgi patinka, sako, jeigu mane pasirašo ten sincerely, taip. Arba tik MM, Nelimba. Nu, jie jau jaučiasi, kad nepagerbti. Vadybininkas koks, ar kas aš tau čia, kodėl tu taip rašai man. Bet aš pritariu tam, nu, tai tu rodik dėmesį, tu irgi vėl, dar kartą sakau, tada vėl tu konkuruoji su kitu vadybininku, kuris gal gražiau parašė meilą. Tai kurį tu vėl rinksis? Tas, su kuriuo tau maloniau bendrauti. Vadybininką, vadovą, tiekė, nesvarbu čia, daktarą ar ne. Ir paskutinis klausimas, pičio metu, tu viską gerai padarėjai. Iš pradžių davėjai, po to kažko paklausiai, pasiūlėjai ir gavai ne. Kaip reaguoti tą ne? Natūralu. Pagal mūsų prigimtį mes linkę sakyti ne, nes mes save saugojam. Tai čia vienas. Aš per savo mokymus tą paaiškinu ten su visais psichologiniais dalykais. Tada antras. Žmonės. Natūralu, kad sako ne, nes jis mus tikrina. Jis tikrina ir jis turi didelį nuogastavimą, didelę baimę, kad velnias, ar tikrai šitas žmogus man gali tiekti gerą produktą ar paslaugą. Mhm. Ir tu sakai visus ne, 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 nes tu nori nusiraminti. Tu jam nesamoningai duodi signalą, nuramink mane. Nuramink, kad šitas komplektas minkštojų baldų tikrai vertas tų pinigų. Nuramink mane, nuramink. Man patinka, bet turiu abejonę. Taip. Tai viskas gerai. Taip, viskas gerai, kad jis sako, ne. Duok Dieve, blogiau, kai nieko nesako. Tik reikia padaryti namų darbus. Pasiruošti visiems įmanomiems, ne. Jeigu jisai pasakė ne, padėkoti už pokalbį ir išėjti? Ne, ne, jokių būdų. Kai pasako ne, prasideda pardavimas. Papasakok trumpai, ką daryti? Nu gerai, sako ne, neįdomu. Suprantu. Dabar pasitikslint nieko prieš, galiu? Sako, gali. Ok. Kai jūs sakot neįdomu, iš viso šito, ką aš pasakiau, kuri vieta jums neįdomi? Jis sako, šita. Ok, gerai. Dabar šitoje vietoje neįdomu, kuri dalis arba kas būtent neįdomu. Ar ne, aš skaldau. Taip. Ir sako, šitas. A, ok, gerai, kaltas, aš truputį mūsų žodyną kitaip supratau, nei jūs jį suprantat. Tai vadinas, mes nebuvom, nu, neapsitarėm, ką mes vadinam, kokiais daiktais. Ar ne, ok. Ar tai reiškia, kad mes šitą dalį išsiaiškinom, tai gerai, einam dabar prie šitos. Ir vėl tas pats metodas. Klientui sakai, kas dar iš šitos dalies kelia nerimą? Savotiškas vėl piltuvėlis gaunasi. Išsiaiškini kuo detaliau ir jau tada bandai varyti. Jo. Bet jiems jie to irgi ir nori. Sako, parodyk, iškristalizuok, išsijok, kad aš būčiau ramus. Klientai visi sako, nuramink mane, aš noriu įsitikinti, kad padariau teisingą sprendimą. Ir kai pardavėjas parduoda ir dingsta, o net nesutarė sekančių žingsnių po pardavimo. Labai blogai. Networkingas yra savotiškas savęs pardavimas. Ir čia yra absoliučiai visose sferose. Paklausę tavo mokymų pilnų, kurie tęsiasi kiek valandų? 4-5? 8 valandas. Galima sakyti, kad jie ne tik išmoks save pristatyti susitikimuose, mytuose, konferencijose, bet ir, sakykime, vyrams galbūt iš vienos pusės lengviau pasidarys bendrauti su priešingos lyties atstovėm. Mėgsti, sakykime, naujus ryšius su kolegom, galbūt netgi pagerės jų pokalbis arba pičas su savo darbdaviu, kad pakelti jį pareigom, padidinti jo atlyginimą. Jo, tai šita dalis visiškai pasitobulina, be abejo, ten darom daug praktinių sesijų. Ir ką labiausiai gal su tuo pičiu tu išmoksti tai, kad tu pradedi atskirti kitų pičius, neteisingus pičius. Ir tu supranti, kad o, šitas pastrigo. Diletantas. Jo. Supratau. Arba ten, tiesiog gal jis senai dirba, bet jis neskyrė tam dėmesio. Aš naujai dirbu ir aš pasakiau, sukonstravau kitaip žodžius vietose ir jau konvertuoja. Jau labiau žmonės mane atsimena. Pavyzdžiui, man patiko, kaip viena teisininkė sako, jos pičias sako, sakau, kuo užsiimi? Sako, kuriu sėkmės istorijos teismuose? Geras. Wow. Tai čia mano studentė. Ir aš toks buvau
Ir tu nori paklausti, ką darai, kaip darai. Ir tu net, ir tas, kurius sėkmės istorijas, ar net tu jau supranti, kad lyderė. Tai. Ir sako, teismuose. Wow, ir toks stovi ir kietai. Tai va čia yra geri pičiai. Vienas iš tų, ten sakykim, sako, padedam, palauk, kaip jis ten sakė, mano klientas, šiuo metu lyderiaujam su siuntiniais Lietuvoje, bet tikiu vieną dieną net gabensim ir į Marsą. Tai tokia irgi parodo ambiciją. Taip. Parodo, kad jam negėda pasakyti, siuntiniai, nu ir. Ir tiesiog jis sako, ir mes šausim ten. Aišku, tu žinai, kad jie neveš, žinai, bet tai yra žavinga. Tu jau nori klausyti, bet pasakok daugiau. Čia kaip kažkoks, bleba, kažkoks pakas buvo, pagaukit vėją su pakuosim buvo jo, parašyta. Jo. Tai irgi toks DPD, pičas. Ar DPD. Labai geras. Taip. Ai, pakmarkas. Pakmarkas buvo, pakmarkas. Pagaukit vėją su pakuosim. Žiauriai geras.